Nikita Balašovas, Simas Guterlevičius, krepšininkai, kurie turi Abelio Utenos Juventus namie, kaunasi su Šiauliais, ten lygu, o Pasvalio pieno žaidžiai. Kevičiai buvo ir dėl Nikaulio lūžis, buvo girnelės skilimas, o čia didžiai zyliai ir toliau nardo ir daro ką nori. Ryto vadovybė, su kuriuo iš karto buvo pasirašyta sutartis, dar jis nebuvo išvykęs į devynę. Minėtas ima kamuolį, neatsitvėrė. Ir toliau yra rezultatyviausias rungtynių žaidėjas. Perimtas kamuolys, Maldūnas greitoje atakoje. 2+1, kokie nebūtinės iki atakos pabaigos. Satonas perima kamuolį, Vilniečiai turi greitos atakos galimybę. Satonas jo, dėjimas iš viršaus. Labo dabar didžiai Stilli. Fulleris išmeta kamuolį, geras metimas ir du taškai krepšyje. Dainius Adomaitis išdžiūnas. Na, bandys paštrinti dabar ko gerą Vilniečių žaidimą. Dainius Adomaitis pataiko, Fulleris iš toli, Arnas Butkevičius netrukus grįžęs. Niekaip neberanda kelių prie Vilniaus Lietuvos ryto krepšio, tai yra ir geresnė Vilniečių gynyba. O ar bepataikysi? Girdžiūnas. Kaip vėjas praskrėjo link varžovų krepšio greitajame puolime. Dar labiau priartėti prie sostinės klubo. Kolintas iš toli, 3 taškai. Bet prisiminkime, jas ne, neturim nei vienos asmeninės. Labutis bando sudengti. Jo, sudėtingas metimas. 3 taškų pranašumą. 5 prieš 4 dabar žaidė Vilniečiai. Opa! Arnas Butkevičius kažką panašu, tik akimirką sudėlsė Girdžiūnas ir iš tai iš karto yra mokama 3 taškais. Arnas Butkevičius. 63-66, pirmauja Alitiškiai, čia Regimantas. Gynyba. Bendžius, dar sėgi pašokdina savo oponentą, vėlgi susiduria puikia proga. Ir štai atsiradęs, kiekvienoje iškėlinio pabaigų matėme sėkmingus metimus, čia pražanga. Sadonas, arčiau grepšio, sudėtingas metimas, tačiau jis yra tikslus. Pasaryt šitoje situacijoje. Kaip sakė Cvirka, po pirmųjų rungtynių mėgsta užsibūti su kamuoliu. Fulleris, o čia nuo vienos pakrantės iki kitos. Kamuolį pasiimu. Ir saldainiukas. Fulleris, dėjimas iš viršaus. O kojytėse yra sprokstamosios jėgos. Nevėžio lėkiminė, to ilgas rankos. Alijupas, Balašovas. Na, čia jau smaginasi šeimininkai. Ir Dainius Adomaitis, matydamas tokią Nevėžio ataką, gali pasakyti tik košmaras. Minutės per traukėlę. Praranda kamuolį Vilniaus ryto varžovai, Satonas į priekį su didžiai Sylį. Sylį palieta, gauna bloką. Varžovas, staigmenos, Kairys, agresyviai iki galo pataiko Evaldas Kairys. Gražus momentas ir pirmas. Ir viskas dėl sėkmingo Nevėžio žaidimo, ne kitaip. Pataiko Ištoliai Kolinsas, 70-78. Rimtas. Ir čia jau Satonas su Benžiumi gali pasismaginti 2 taškai į Nevėžio grepšį. 11 Kolinso, 10 Martino Varno sąskaitų.